biržų. Dėsime į mišelį ir dirbtinsime vėliavėlę prie jo. Išlietas dirbinys, ant jo dėdavo sidabrinę plokštelę ploną, švino gabalą ant viršaus, su plaktuku kaukšt ir gaudavosi toks reliefinis daiktas. Tada iš apačios tik trilituodavo plokštelę ir viskas gaunasi sidabrinio vizualiai tokio masyvaus žiedo galva, iš esmės jis tuščia vidurės toks plonas. Tai mums kas yra svarbu, kad ir pats radinys, o tokių matricų nėra rasta ant Lietuvos, tai tikrai Ir daug ką paaiškina, kad gaminti vietoj, kad ne importas kažkoks, tai o čia vietoj juvelyrų darbas. Čia vario lydinys kažkoks, nepasakysiu procentaliai, ir žalvaris, ir bronza. Tai va, ir tokių matricų radot ne tik žiedo gamybos, bet tokiu pačiu principu gamindavo ir galvos papušalo apgalvius, apgalvių plokštelės, kursuotas, gal atsiminat iš mūsų ekspozicijos. Viena kaip S raidė yra, va, čia rasta. Čia gal 5, gal ne. Tai va, tokių matricų pririnko apgalvių gamybę, tai reiškia, kad na, tikrai 100% juvelyro kažkur čia dirbtuvėlė turėjo būti. Tai tokie neįliniai daiktai, kurių pirmą rodą niekada archeologiniuose tyrimuose neapsta.